Sveiki visi. Taigi šiandien apžiūrėsim dar vieną medinį modelį iš Okre. Ir šiuo atveju tai yra Corsair. Kiek aš žinau, tai šitas laivas iš esmės yra fantazijos vaisius šioks toks. Jisai yra pagal kažką, bet jisai nėra tikslus pagal nieką. Tai šiek tiek leis pasinaudoti savo fantaziją arba savom žiniom, kaip jį čia surinkti ir surišti. Aš šiam laivui esu nusimatęs rinkti pagal vieną knygą, kurią aš esu nusipirkęs mazgam, kurią aš parodysiu vėliau. Na, o dabar pažiūrim, kas yra šiame rinkinyje. Taigi Okre yra standartizavusi savo štai šiuos priedus. Ir čia iš esmės yra visą laiką tas pats dydis visiems jų modeliam. Tai kaiščiai yra tokio pat dydžio, jų fresiukai visi yra tokio pat dydžio ir visi kiti daugumoje dalykai yra tokio pat dydžio skirtingi masteliam. O tai Okre leidžia labai supiginti modelį, na ir aišku, supiginti jų gamybą. Taip pat mes nuo to šiek tiek išlošim, bet tuo pačiu ir pralošim, kadangi tai netitinka mastelio. Kas yra blogai pas šios modelius? Tai jų fresiukai visi, na, jie yra prastos kokybės. Sakykime, renkant jau tokį rimtą modelį, kaip kokį, nežinau, San Ildefonso, pavyzdžiui, turėjo tokį. Tai aš visus šitos blokus ir rutuliukus keiščiau kitų, yra pirkti daug geresnės kokybės, kurie nėra čia žvairi kaip kai kurie šitie. Bet šitą modelį mes panaudosim viską, kas yra komplekte, nes mes šį naudosiu kaip pamoką. Mokinsiuos aš su juo, kaip daryti laivus. Aš nesu joks ten ekspertas apie laivus aš nieko nežinau ir nesuprantu, bet čia bus viena iš tokių pamokų, kur labai tikėsiuos ir jūsų pagalbos, kaip čia geriau ir ką geriau daryti, kaip rinkti, ką gal nusimatyti. Tiesa, kada aš jį rinkti pradėsiu, dar negaliu pažadėti. Pradžią noriu surinkti mūsų mažiuką sraigtasparniuką Little Birdą tamusę. Gal ir tarpe įsivėsiu prie šito. Tai šitą medinį laivą aš rodysiu, kaip man sekasi rinkti. Tai va, tiek iš šitų papildų. Žiūrim, kas yra toliau. Kas yra ganėtinai neblogai pas Okre, tai jie duoda bures. Bures duoda jie persiūtas. Aš negaliu pasakyti, ar čia yra geras jų pasiuvimas, ar čia yra blogas. Aš apie jas per mažai suprantu paprasčiausiai. Kiek teko matyti, tai yra visai neblogai tas apsiuvimas, bet tai nėra visai teisingas. Gal, sakykim taip. Patinka, kad medžiaga yra jau tokia tamsesnė, nėra tiesiog baltas naujas medžiagos gabalas. Tiesa, nesu matęs, kaip jos dar labiau sendina, tai kiša kokią arbatą ar panašiai kitaip murzina. Tai čia gal kas duos minčių, pabandysim pasinaudoti, kaip patobulinti šias bures. Labai įdomu sužinoti, kaip tai galim padaryti iš būtent šių. Ir toliau duoda šniūrus. Šniūrai tiesa pas Okre yra prasti. Pirmas dalykas, jie yra nevaškuoti. O nevaškuoti yra blogai dėl to, kad jie veliasi, jie atrodo pašišiaušia tie siūleliai. Čia, manau, puikiai tai matosi. Tai aš esu prisipirkęs iš Amati liktais vaškuotų šniūrų ir įvairesnių dydžių, o ne vien tik tais tokių pačių. Čia toks pas juos įdomus niuansas ant tų reikalų, tai yra, kad jie apačioj rašo, kad čia yra, pavyzdžiui, 0,15, 0,15 ir 0,15 ir 0,15. Tamsų šniūrai taip pat tokia pačia dydžio, tai yra 0,5 ir 0,5. Norėtis šiek tiek diversijos, bet turim, ką turim. Ir mes turim taip pat dar vieną jau supintą šniūrą, kuris pas Okre dažniausiai būna naudojamas ant inkarų. Bet jisai taip pat norėsis būti pratrauktas pro vašą, kad nebūtų toksai apsipukavęs. Bet čia bent jau jisai yra susuktas. Svarsčiau pasidaryti iš tikrųjų pinimo mašiną,
Iki to dar nedajau, jeigu aš iki to daeisiu, aš būtinai parodysiu, kaip man sekėsi. Gal bus naudinga, gal pasidalinsiu visko, ką ten rasiu. Toliau standartiškai pas okrę yra štai lyštvelių ritiniai tokie ir lazerių pjautos detalės. Teko matyti iš forumų, kad pas okrę būna tokių bairių, kad veidrodinės dalis, tai yra va šitos, jos ne tokio pačio dydžio, kas mane baisiai nustebino. Net sunku buvo patikėti ir kad buvo skirtingai išpjauti šonai. Nesu tikras, kaip yra pas šį konkrečiai laivą, bet tokių niuansų buvo. Tai čia atkreipsim dėmesį, ar išeisi surinkti tiesų. Mediena, kuri duota, yra iš tikrųjų ganėtinai gražiai išpjauta, neturinai jokių čerpetojimų ar pasišiaušimų, tikrai šiaip graži mediena. Tiesa, jinai čia nėra ypatinga, nėra medžių įvairovės, ką mėgsta, kiek aš žinau, tikri laivistai. Nėra kokio raudomedžio, ten ir panašių kitokių egzotinių medžių. Tačiau, kas man buvo pastebėta skirtumų nuo Amati, štai antros apkalos lyštvelė šitos mediena, jinai daug plonesnė ir jinai daug švaresnė, gražiau išpjauta. Nežinau, kokį metodą naudoja pjovimų, bet panašu, kad jos gerokai plonesnės yra negu duoda Amatis. Kaip yra pas Amatį, tai aš dabar neparodysiu, nes aš jų rintų nebeturiu. Dabar kas yra būriam duota stiebam, tai taip pat tiesiog yra ištekinti šitokie diuveliai ir jie yra neplonėjantis. Ta be abejo reikės patiems susisiaurinti. Yra keli metodai tą daryti. Vienas paprasčiausias yra tiesiog įkišti strėlę ir trint, kiti deda ant staklių. Čia gal kas nors pasiūlys dar geresnį metodą. Tiesa, mačiau su mini obliuku taip pat irgi mažinant. Tai jau kas turit patarimų, patarkit, pasidalinkit, man bus pravartu. Na ir įdomesnė dalis yra pas okrę, tai yra jų instrukcija. Tai dabar jie duoda iš karto dalis, kokia yra mediena ir ko, sakykime, gali jums pritrūkti. Tai jų suportas parašyt, ko trūksta, atsiunčia to, ko jums trūksta. Tai čia yra visa įvardinta mediena ir kiekvienam laivui yra parašyta, kokia yra mediena tenais įdėta ir ko jums gali trūkti. Tai čia yra instrukcija, kaip tą atlikti, ko jums trūksta ir ką parašyti. Man neteko susidurti, bet girdėjau gerus atsiliepimus, kad okrė irgi nesterlioja, kažkas negerai, atsiunčia, ko trūksta. Na ir žiūrim pačią instrukciją. Dabar instrukcija prasideda nuo čia, nuo labai tokio mažo lapelio, kas iš tikrųjų čia yra visiškai normalu ir gerai, nes čia viskas savaime aišku, kad sudėti tiesiog viską iš eilės. Ir iš karto prasideda denio lentų dėjimas ir taip pat čia turbūt irgi denio galas, apkalimas, koks jisai daromas ir kas kiek yra, netgi parodyta turi būti pagal jos supjautos lentos. Čia lentas vieni nebūtinai pjauna, iš tikrųjų daugiau sužymį tiesiog pieštuku, padaro imitaciją. Čia mes dar pasvarstysim, ką daryti, ar mes užsiimsim tokiu žaidimu ar ne. Toliau labai aiškiai iš tikrųjų nupiešta, ką reikia daryti paeiliui. Tai tie, kas nesat rinkę laivų, tai aš dėl to galiu rekomenduoti okrę, nes čia yra tiesiog labai aišku. Labai viskas akivaizdžiai sudėliota stepsais, nuo A iki Z, kaip pradėti, ką daryti. Kitas dalykas, kas labai yra gerai pas okrę, tai jie YouTube yra įdėję visų laivų savo būtent tokius rinkimus. Visus stepsus parodė video formatu. Aš aišku, tokio formato aš nedarysiu, nes nėra prasmės, bet aš darant, manau, pakomentuosiu lietuviškai. Ten yra visas video be komentarų ir tiesiog parodys rodymas. Kol kas viskas čia kaip ir taip pat atrodo aišku ir nelabai sudėtinga, bet įdomiausias dalykas tai man yra visą laiką rišimas pas šios modelius.
Tai kaip jie parodo, kaip turi būti surišta viskas. Dažnai tenka susidurti, kad ne viskas būna pagal realybę, o tiesiog kaip gaunasi. Sakykime, dabar, kuria čia yra atsidarys, kokia aiškia. Na va, šičia. Čia parodyta, kaip ir viskas neblogai, kaip yra įvykdomas tas aprišimas. Esu matęs ant tikrų laivų, kad tas būna pratempta ar užta keliais galais, kad matytųsi tą juostą, kurie apsisuka aplink virsiuką. Ant stiebų rišimai būna skirtingi, ne visai tikslus ir teisingi. Čia kol kas daug apie jos yra neparodyta, bet tiesiog išdetalizuota šiek tiek. Taip pat yra parodytas mūsų lazerių pjautuvų fanieros išdėstymas. Ir čia jau yra rišimo nurodymai. Turim kaip rišti jų virsiukus. Toliau kaip rišasi stiebai, būrės, kitos būrės. Čia dabar yra parodyta, į kurios taškus turi nuo stiebų ateinančios dalys prisikabinti ir prisirišti, įsisekti. Be šitos instrukcijos yra dar štai tokia, kuri pagal jos yra 1:1 skaliai. Tik aš jau buvau čia prisikabinęs, tai normalūs brėžiniai taip nesidaro, čia yra ne 1:1, nes šita dalis yra padaryta tokio pačio ilgio kaip šita dalis, kas yra netiesa. Tiesiog yra nepaguldyta dalis ir jinai yra sutrumpinta. Tai mūsų 1:1 yra šitas, ne šitas. Šitas yra jau čia kito mastelio, jis yra arba to pačio mastelio, iš tikrųjų tiesiog paverstas taip pat stačiai, jeigu suprantate, ką turime jeigu čia paranką pasiėmus kokį paimsim tą užpalelę, čia rodo 1:1 štai tokį dydį, o šį čia rodo tą patį kampu iš viršaus, nepaguldyta. Aš buvau prieš tai ant šito reikalo pasikabinęs, galvoju, kaip čia gaunasi, kad nesutinka, bet čia tiesiog šitą paėmė, pakėlė ir pavertė va taip. Tada jis gaunasi kaip ir 1:1, tiesiog čia kampu, bet plokštumos mes kampą neparodom. Tai šioks toks mini niuansas. Štai turime surinkto laivo 1:2 dydį, kaip jis yra rišamas, parodyta detalesnės vietos. Čia yra to pačio laivo 1:1, kur turi būti, kokios detalės maždaug sudėtos, aiškuma 1:1. Taip pat daug brėžinių iš viršaus, čia labai irgi aiškiai, detalių išaiškinimas taip pat šičia. Priekės mūsų ir būrės. Jos yra čia irgi 1:1 tam, kad atskirti, kuri būrė ir ant jos yra parašytas numeriukas, kad susiprast. Parodytas štai blokelių rišimas, bet jis ne visai detalizuotas, koks turi būti mazgas, kaip tas dalykas turi būti aprištas, kas man šiek tiek buvo neaišku bandantis tokius dalykus, tai man gal čia šiek tiek paaiškinsite, aš tikiuosi jūs, nes jūs geriau manau žinot. Čia mano vis tik gautųsi kaip ir trečias laivelis, kurį aš bandau prisijaukinti. Tiesiog surodyti blokai. Bet rišimas čia yra nelabai paaiškintas, kas man kaip pradedančiajam šiek tiek, aš norėčiau daugiau. Ir štai paskutinė trečioji instrukcija, kurioje yra aprašymas būtent, kaip pasiruošti, ką reikia daryti tekstu jau. Fotografijos apipavidalintos jos yra keliom kalbom, tai pirma yra aišku ne anglų, lietuvių čia išvis nėra kalbos,
Mes anglų turim nuo štai kitų lapų, nes vis tik čia yra, jei gerai žinau ir nesumaišiau, čia ispanų yra gamybos produktas, tai pradžią iš savo kalbą ir deda. Čia yra paaiškinimai, kaip viską dėti tekstu. Kiekvienas paveiksliukas turi šiokį tokį aprašymą. Kas šiaip ir gerai ir leis susipažinti daugiau su šito laivo paaiškinimu ir detalių suvokimu, pažinimu, nes aš jų nepažįstu, aš nelabai dar atskiriu tam tikrų detalių, nes paprasčiausiai nesusidūręs tiek ir tikrai nesu tiek prisidomėjęs. Čia yra detalių aprašas, pagal dydžius galima atsirinkti kaip ir numeriukai jų. Tai sakykime, jeigu mūsų instrukcija buvo numeris, koks nors 20, tai čia jų yra iš viso 2 rinkinyje, koks mediena kokia, kas tai yra. Taip pat, jeigu tai yra koks nors blokelis, irgi kiek jų yra rinkinyje, kokio dydžio turėtų būti. Čia nusako ne viso šito gabalo dydį, bet koks turi būti išpjautas pagal tos detalės aprašymą. Būtent. Ir va, turime visą instrukciją. Tai va tiek kol kas iš Coursera, toks labai greitas prabėgimas. Susitiksime kitą kartą, gal netgi ir prie jo rinkimo. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrit ir iki.